Šis judesys atliekamas iš sėdmens raumenų, o ne rankų ar apatinės nugaros, tad tiesdamasi nekelk giros per aukštai, bet gerai įtemk sėdmenų raumenis. Nugarą išlaikyk tiesią, nesikuprink, bet ir nesilenk per daug atgal. Mirties trauką atliktose nugarą ir įtemptų pilvo presų. Ves klubus atgal, o judesi atlik iš sėdmens raumenų. Atlikus 10 pakartojimų traukos, iškart pereik prie 10 įtūpstų su kiekviena koja. Statyk koją atgal įstrižai taip, kad jaustum lengvą tempimą priekinės kojos sėdmens raumenį ir stenkis iš jo atsistoti atgal. Svareliais stumkisi viršų iš kulno, stenkis judesį atlikti iš sėdmens raumenų, o ne atsispirdama kitą koją. Viršuje spirk koją atgal ir suspausk sėdmenį kuo stipriau, tada kuo lėčiau leisti žemyn iš šlaunies dvigalvio ir sėdmens raumens. Atlikus šį pratimą iškart perik prie įtūpstų su pašokimu, stenkis išlaikyti balansą ir kontroliuoti įtūpstą tiek žemyn, tiek pašokant. Soliuko pasidedama vieną koją ant suolelio, tačiau į ją nesirem. Visas svoris turi eiti per tą koją, kurios stovi. Kontroliuok svorį į apačią ir į viršų, leisti žemyn ir kilk į viršų iš sėdmenų. Pritupimą su pašokimu atlik šokdama kiek galima aukščiau į viršų ir įtempdama keturgalvį šlaunies raumenį. Pasirink svorį, kad galėtum atlikti 100 įtūpstų. Gali naudoti štangą arba hantelis. Darydama įtūpstus kontroliuok svorį žemyn ir kelkis iš priekinės kojos, o ne atsispirdama iš galinės. Žingsniuok plačiai žingsniais, jausdama sėdmens ir dvigalvio šlaunies raumenis, tol kol suskaičiuosi iš viso 100 žingsnių.